Labas vakaras, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Stebėsime netrukus rungtynės, kurias mums pristato Masters. Ir keliamės į Kėdainių areną, kuri... Čia nugarai krepšių Watermanas. Jeigu tikrai ne visi... Rubinas, ačiau pavyks, tai jei baudos aikštelė neblogai, o Kubui Rubinui taškų nėra, antrasis šansas ir galiausiai atsidaro savo taškų sąrpas. Prieš du su Pavelka, iš karto Maknylas laukė jau baudos aikštelė, tačiau Maknylas nevėžiusi ant sparnų. Pradėjo rungtynes, atsirado ir pasitikėjimas savo jėgomis, Keliačius du prieš du, viskas paprasta, elementaru, gražu. Keliačius, žiūrėsime, kiek pavyks išnaudoti šį aukštą ūgį. Ir iš karto atsakymas, pakabintas kamuolys, galiausiai pelno taškus. Antras jo įėjimas į aikštę daug produktyvesnis, nevėžis greitoje atakoje. Ir Karlos Asense, 7 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos, Bašičius. Vienas prieš vieną su Rubinu. Sudėtingas Bašičiaus metimas, kuris yra taiklus ir tuo viskas baigėsi. Ko daugiau negu visi kiti statistiniai faktai. Čia Keliačius iš 3 taškų zonos. Na, pataiko Robertas Keliačius ir dabar su juo Šiaulių žaidimas drausmingesnis. Tai yra akivaizdu, kuo dabar ištrauktas į perimetrą ir Torpas įveikia sunkiai nelengvai. Torpas, Jurgensas įveiktas, surastas Pavelko ir vėl. Torpas priima gerus sprendimus įsivogų realizavimo šiauliečiams. Vaitkus, vienas prieš vieną iki galo. Ir kiek jau tokių 2 plus 1 epizodų šiose rungtynėse? 39. Na, taškai nėra įskaityti. Kas Bradysa. Ir dabar jau 2 plus 1, nemanė. Atakuojamas Mačijauskas. Rubinas iš 3 taškų zonos. Antras jau Kubo Rubino pataikytas 3 taškis. 28 vieto reguliariajame sezone. Kol kas šį metį yra be pergalių. Ignas Vaitkus 3 taškai. Vaitkus šiandien. O patogus šis metimas jam. Deivisas Pavelka ir čia kalbėjo apie Pavelką. Pavelka 2 prieš 2 su Torpu. Tormanas ten eina į pagalbą ir vėl. Deivisas paliktas laisvas. Na, negali... Taip, nesisekti šių vieną iš paskutinių jo atakų trečiame kelinėje. Deivisas, iš 3 taškų zonos. Pataiko Jonathanas Deivisas, prametęs po. Ok, sprendė, ką daryti Torpas, galiausiai renkasi žaidimą vienas prieš vieną ir sudėtingą metimą repšio. Nilas prieš jį Rubinas, iš 3 taškų zonos ir, na, Lovre Bašičius vėluoja prieiti. Įsibėgėjo. Palengva, tačiau įsibėgėjo jis Romančenka iš 3 taškų zonos ir Šiauliams atsirišo krepšys. Šiauliečiams šios greitos atakos metu jų nėra. Vinio kuo prieš Romančenko, 2 taškai ir pražanga Romančenko. Labai gerai sprendimai, šiandien pasižymi Vaitkus, Keliačius, 1-3 taškai, buvo pataikas, pataiko ir dabar Robertas Jurgensas. Watermanas stumdosi su Romančenka, kamulio negauna ir dar viena pražanga šį kartą. Pasmės Keliačius, ketvirtajame kelinėje truktelėjo komanda Danusevičius. Vaitui krepšį taškų nėra, tai yra viskas. Triumfuoja, triumfuoja Kėdainių ekipos gerbėjai, triumfuoja Nevėžio Optibet komandos žaidėjai. Gediminas Petrauskas taip pat gali pasidžiaugti, pirmą pergalę šį metą Lietuvos krepšinio lygoje yra iškovota.